Pareiškimas dėl mero vardo pažeminimo. Mes, pareiškimą pasirašę asmenys, esame šokiruoti socialiniuose tinkluose paviešinto Alytaus mero Jurgio Krasnicko pasisakymu. Mes negalime žinoti, ar paskelbti pasisakymo fragmentai iškreipė kalbos esmę. Tačiau nebejojame, kad balsas ir sakiniai yra Jurgio Krasnicko, kuris ir pats, duodamas interviu įvairioms žiniasklaidos priemonėms, šį faktą yra prisipažinęs. Mes negalime žinoti, kas įrašė mero pasisakymą, kaip informacija pateko į jį paviešinusio asmens rankas, tačiau esame priblokšti mero leksikos. Mums kelia nerima tai, kad bandoma sureikšminti patį mero samprotavimų paskelbimų faktą, nutylint pagrindinį klausimą, ar Alytaus miesto meras Jurgis Krasnickas, šokiruojančią leksiką pasisakęs apie savo miestą, tėvynę ir Lietuvos Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę, gali toliau eiti Alytaus miesto mero pareigas. Esame įsitikinę, kad amorali mero leksika žeidžia ne tik mus, bet ir visus dorus Alytaus ir Lietuvos piliečius. Manome, kad bandymai sureikšminti antraeilės aplinkybės ir tokiu būdu išsukti Jurgį Krasnicką nuo asmeninės atsakomybės greuna valstybingumo pagrindus ir kelia nepasitikėjimą pačia valstybe. Mes primygtinai siūlome Jurgiui Krasnickui iki vasario 16-osios atsistatydinti iš mero pareigų. Palaikau tą pasiūlymą, kad meras turėtų atsistatydinti ar bent suspenduoti savo įgaliojimus, kadangi jis turi būti labiausiai suinteresuotas viso to įrašo, kas parašė tą įrašą, kokiam aplinkybėm atsirado ir ar tai sumontuotas ar nesumontuotas, tai yra jo asmeninis ir garbės reikalas. Mes žinom, kai dirba teisėsaugos organai. Dabar reiškia kelias toks, parašė generaliniai prokuratūrai, prokuratūra generalinė persius apygardos prokuratūrai, apygardos svarstys kam, perduos Alytaus apylinkės prokuratūrai ir taip pasaka be galo. Ar jums yra žinoma, kaip jūs sakėte, kas tas draugas, kuris tą informaciją turi, valdo ir pasirūpino jos paviešinimu? Ačiū už klausimą. Čia klausimas yra labai geras, o atsakymas būtų dar, reiškiasi, geresnis. Bet aš nenoriu nueiti į antrinės detalės, kad neužgošti pagrindinės temos. Mes kalbame apie moralę, apie mero, apie valstybės. Ir tas, ta tema yra, reiškiasi, svarbiausia. Tai ar žinoma, ar nežinoma? Jis neatsako. Aš jums atsakysiu, kas tai žino. Ar jūs tai tenkintų? Jurgis Krasnickas kreipėsi į policijos ten kažkokį generalinį komisariatą, ar kaip jis ten vadinasi? Generalinė prokuratūra. Į generalinę prokuratūrą, kad išaiškintų, kas paviešino jo kalbos fragmentus, kuris teigia, kad taip, tai mano balsas, mano žodžiai, bet jie yra sumontuoti. Atraskite man šitą asmenį. Tai Jurgis Krasnickas kreipiasi ne tuo adresu. Todėl, kad Jurgis Krasnickas turi savęs paklausti, su kuo jisai gėrė ir su kuo jisai šitaip šnekėjo. Nebent jisai šnekėjo su 18 žmonių tą pačią temą tokiais pačiais žodžiais, ir dabar negali susigaudyti, kuris prachostas įrašė ir kuris išdavė. O dabar, reiškiasi, žinau, reiškiasi, viso įrašo turinį. Ir tas turinis yra tikrai blogas. Blogas. Ir gerokai platesnis, nei kad paviešinti. Nebejotinai. Su daugybė kitų faktų.